1991 metais sausį tuometinė studentija aktyviai dalyvavo ginant Lietuvos nepriklausomybę. Studentai autobusais vyko į Vilnių ginti valstybinių objektų. Kiti saugojo Kauno televizijos pastatą, savivaldybės Sitkūnų radijo stotį ir Juragių radijo ir televizijos retransliacijos stotį. Tačiau kaip dabar viskas atrodytų? Ar dabartinis jaunimas stotų ginti televizijos bokštų ir Lietuvos nepriklausomybės? Šioje diskusijoje dalyvaujant manim, mintis tai suteikia labai, labai gražių emocijų. Aš matau, kad mūsų jaunimas studentija tikrai nusiteikia patriotiškai ir kupini pilietiškumo jausmų. Tikrai labai optimistiškai mane nuteikia. Ir tikrai žinau, kad jie seks mūsų senelių, tėvų ir mūsų pėdomis. Ir kovos už tą laisvę, tikrai pasiryžę ryštingai. Jaunatviškas ryštas ir patriotinis nusiteikimas sklido iš jaunų žmonių bei sausio 13-osios įvykių liudininkų lūpų. Visi jie vieningai teigia, kad stotų ginti tėvynės, tad diskusijoje labiau gilinosi į klausimus, kas yra tikrasis patriotas, kodėl svarbu ginti savo šalį bei dalyvauti valstybinių švenčių minėjimuose. Tiesą pasakius, širdies sukirbėjo tas toks jausmas, kad kaip man čia gera ir kaip aš myliu Lietuvą. Studijos karo akademijoje suteikė žinių, kaip Lietuvą būtų galima ginti. Tai ne tik žodžiais, bet ir darbais. Tai ne tik tai kažkokiais pareiškimais, bet ir tikrai išmokti, kaip valdyti ginklą, kaip mokėti vadovauti būriui, kaip galų gale mokėti vadovauti žmonėms atsitikus kažkokiai nelaimė. Aš savo noriu pasirinkau, nes vaikystės man patiko tai. Aš buvau tas, mėgstu sakyti, tas mažas vaikas, kuris norėjo būti kareiviu ir aš niekada iš to neišaugau. Ir na, tiesiog turbūt dėl to pagrindinė priežastis. Ar gintume Lietuvą, tai visi pritarė ir vieningai sutarė, kad taip gintume. Tikriausiai, jeigu dabar reikėtų, eitum ginti Lietuvos. Taip, aišku.